galbūt išvysime ir visiškai kitokią dar šio žaidėjo versiją, nes Gulskis dabar atrodytų labai prastai. O čia jau Goranas Guskičius ir Džentri Garitas žaidžia gerokai užtikrinčiau. Šeškus dar ten norėtų ir pražangos. Varnas. Gerai, girta. Varnas. Nieko kito, kaip tik tai jis gali skristi ir jis žino, kad gali. Čia nepridursi. Tai ne šiaip netaikos metimai, tai yra plytos link krepšio. Osbornas bent jau čia, tai yra Washingtonas bent jau čia savo kaltes išperka. Čia dar kartą Washingtono blokas, nuginkluotas Baslykas. Kaip su Basliu jungia per kamuolį Washingtonas ir minutės per trukėlės. Prasiveržė Zigmantavičius. 47-35 ir čia koks metimas! Metimas yra įskaitytas dar kartą. Jeffrey Gerritas iš vidurio aikštės nuo lentos pataiko neįtikėtina. Naudojasi ūgio pranašumu. Valinskas turi atidirbti šitoje atakoje su aukštesniu save varžovu Radzevičius. Iki galo, gražus momentas, kad demonstruoja gytis. Lavrinovičius vėluoja dirbti kojomis.